А я жди еще там. Ну, их встреча. Пикявич. Пробило. Ай, бандит Шону, нифига. Anksčiau gal reikia, šiaip jau. Ne. O, žiūrėk, gerai. O, perda, a, gerai. O, dabar liuks. Jau čia su palėtintuju, kad važiuoja. Matau, kad be. Be? Ne. Ble, gerai parodys laiką, jeigu čia klaidų kokių ne. Skarsas, eini visur. Kamikadze. Tas irgi nenukrys. Oi. O to dar tempt reikia? Oba, dabar bazė. O, per daug, per daug. Ne, eik, tu savo, liuks. Dabar gimčiau, bet... Jo, dabar mes keikiamės, jūs cenzūruoja. Kas mes pipo stovų, nukykit. Per laukus pradėjo važiuot. Dar reikia pabandyti, jas yra. Lauk dar ne vakar. O, gerai, gerai, gražu. Ja. O! Dar gražiau. Dar vienu konkurentu mažiau. O, o, o. Per daug iš čia. O dabar, žiūrint, kaip jūs ieškom tos juostos, gal pasitraukim iš čia. Ant sakadų pasikamutuoti. Per daug. Jė. Pradė. Minutė, dvi...
Nebus? Kažkaip nebent norės jau. Davai, jo, gerai. For fun. Ne, benzas. Taip, čia eina paskui aplink tą apsisuk. Čia ratą turi daryti iš karto. Dabar ratą turi. O dabar jom blogiau, praeitą kartą geriau buvo. Jau sušalo. Oi, žiūrėk, kad mašina neišvažiuoja. Ten, ten. Tai man pastumdysim. Atsargiai. O, liuks. Žiūrėsim dabar, kas čia bus. Op. Minutė 18, 7 ir va. Sušalo kamerą.
O, gerai. Davai gazok. Atleidžia gazą, nereikėjo atleisti, būtų suktukas. Ne. Atstabdžiai, oi, kokie čia blogi.